Gyvenu šiuo metu taip. Keliuose. Tarp 6-7. Be žadintuvo. Ir tada dirbu. Užsiėmiau versti knygą. 500 dienų su Saudo Arabijos princu. Iš pradžių nusistačiau, kad per dieną išversiu 2 skyrius, iš viso 71 skyrius. Bet sunkiai. Vieną skyrių išversti užtrunka apie 4 valandas. Nes noriu truputį pritaikyti anglakalbiam skaitytojui. Reikia paaiškinti, kas yra žvėrynas, koks tai geras rajonas Vilniuje. Taip pat kur Lietuva buvo 70-aisiais, kai aš gimiau, 80-aisiais, kai vaikščiau, kai lankiau mokyklą, 90-aisiais, kai studijavau. Taip pat terminus parinkt, taip kad pasiknisu ir paieškau angliškų terminų. Ir po to stengiuosi sveikai pietaut. Ir tada išeinu pasivaikščioti, važiuoju, nes gyvenu dabar centre, SIF. Ir važiuoju, atvažiuoju į Ambadžą. Čia aš pragyvenau 2 metus. Čia pažįstamos visos vietos. Labai man čia patinka. Va, ir čia vaikštau apie geras 2 valandas. Irgi, kai daliniesi, ką veiki, gauni naujos informacijos. Iš pradžių, prieš 2 metus, kai pradėjau čia vaikščiot, tai nuo savo bokšto ten tolumoj ateidavau iki čia, pieščias, kas rytą. Nu, atrodė nemažai, kaip 15 minučių pasivaikščiodavau, 20, nieko. Tada vieną kartą apėjau visą ratą, apie 4 kilometrai. Norėjau, čia buvo mano daug. Kartais vakare išeidavau dar antram ratui. Va. Ir toks įdomus atsitikimas, visai neseniai Vilniui, pristatinėjau knygą vadovų klubui. Ir man pakvietė. Pristačiau, papasakojau, žmonės nusipirko, gavau labai įdomių atsiliepimų iš Ritos kanadietės, iš tos pačios Rimos. Ir ten buvo vienas žmogus, Tauras, nei mes pažįstami, nei ką. Ir jisai man sako, o tai kaip sportuoji, kaip leidė? Nu, sportuoju, norėčiau daugiau. Tai va, sako, žinai, man irgi atrodė, kad aš čia labai daug sportuoju, labai daug vaikštau, bėgioju. Nu ir pakalbėjau su vienu profu, sako, parodė, ką tu darai. Aš parodžiau, tik tiek. Nu, tai ką, mažai? Dvigubink. Nu ir man šito tauro sakinuko pakako. Ir taip išėjo, kad dabar užstrigau Bahreine. Nu ir galvoju, dvigubinsiu ir aš. Ir iš karto visai kitas efektas. Vietoj vieno rato, vieną apibėgu, kitą apeinu. Nu ir visai kitas jausmas. Iš karto jaučiu, kad visai kitoks nuovargis, forma gerėja. Beveik ne dienom, o valandom. Aišku, taip nėra. Bet tikrai rezultatas žymiai apčiopiamesnis. Ir ačiū Dievui, kad galiu dar vaikščiot. Man labai patinka.
ir vaikščiot, ir dabar pradėjau bėgiot, arba vaikštau, bėgu, arba tiesiog vaikštau, spartinu žingsnį, vėl vaikštau. Ir fantastiškas susiemimas. Pasižiūriu kartais į, tikrai nekritikuoju, bet pasižiūriu kartais į tos šokančius balkonuose. Aš žinau, kažkaip man nesiglyjoja, kai kasdieną miršta po 1000 žmonių Ispanijoje, po 1000 Italijoje. Kažkaip nelabai man tie šokiai. O vaikščiot, pamastyt, apgalvot, yra puikus metas, puikus laikas. Gali savo planus apgalvot. Gali tiesiog už to žmonės pasimės, palinkėti jam ramybės. Ir labai gerai galvojusi, pastebėjau. Nu, fantastiškai eini. Pats su savo mintim. Prisiplanuoja, visokių minčių kyla. Žinau, kad ne visiems paprasta gaunasi. Viena, kur turi puikų orą, palmės gali išeiti pasivaikščiot. Visai kas kita žmonėm, kurie gyvena vieno kambario būte keliese. Vis tiek reikia gyvent, nenustot gyvent. Kitos išeities nėra. Kad ir kaip bebūtų, visa tai praeis. Ir neužtruks labai ilgai. Manau, keli mėnesiai, kaip prognozuoja, atrodo daug. Man tai atrodo labai neilgai. Aš pats su našta psichologinė, su bankroto, kai nežinau, kas laukia prieš aky. O tai yra baisiausias, iš tikrųjų, kai nežinai, kas laukia prieš aky. Pragyvenau 1,5 metų. Jau pačio to piko įtampos, o šiaip tai kasdieną jauti versle 8 metus, kasdieną jauti, kad kažkas tai gali nutikti. Spaudimas, ypač kai turi skolų, aš dėja turėjau jų visą laiką. Ir po to laikas, per kurį sugražinau, dar 6 metai, tai tiesiog dabar reikia persijungti tokią būseną, kad tai yra gyvenimo dalis. Ir su tuo gyventi. Aš žingsniuoju toliau. Linkiu gyventi įdomų gyvenimą. Tiek, kiek įmanoma. Pasimatysim rytoj. Iki, Tomas iš Bahreino.